Dėmesys vargšams mus praturtina, nukreipia į nuolankumo ir tiesos kelią, nes pasaloje visuomet tyko egoizmas ir abejingumas. Tai popiežius Pranciškus priminė asociacijos Pro Petris Sede nariams, kuriuos priėmė Vatikane jų piligrimystės proga. Išreiškęs dėkingumą už asociacijos tarnystę vargšams, popiežius paminėjo, kad vis didėjantis marginalizuotų žmonių, gyvenančių neužtikrintose sąlygose, skaičius raginamus skubiai solidarizuotis, kad suteiktume jiems reikalingą paramą. Tačiau ir mes turime daug ko išmokti iš vargšų, kuriems padedame. Kovodami su sunkumais, stokojantys asmenys dažnai būna pamatinių šeimos vertybių liudytojai. Jie sugeba dalintis su neturtingesniais už save ir moka džiaugtis, kaip galėjau patvirtinti apaštalinės kelionės į Aziją metu. Abejingumas ir egoizmas visuomet tyko pasaloje. Dėmesys vargšams mus praturtina, nukreipia į nuolankumą ir tiesos kelią. Jų buvimas primena mūsų bendrą žmoniškumą, gyvybės trapumą, priklausimą nuo Dievo ir brolių. Popiežius pakvietė visus netrukus prasidėsiančios gavėnios proga prašyti viešpatės dovanoti gailestingą ir beturtę širdį, kuri pažįsta savo skurdą ir dega dėl kitų. Brangi dovana, kurią atvežė popiežiui Pro Petris Sede asociacija, tai pagalba tautoms, kurios patiria sunkius išbandymus įvairiose pasaulio dalyse, apibendrino popiežius ir paprašė intensyviai melstis už taiką, kad politikai rastų dialogo ir susitaikymo kelius.